Taigi, laba diena visiems. Šiandien turim 87 užsiėmimą. Praeitą kartą kalbėjome apie pokyčius Europoje. Šį kartą pakalbėsime apie pramonės perversmą Anglijoje ir jo įtaką Europai. Pirmiausia, apie Anglijos industrializacijos prielaidas. Taigi, istoriniai tyrinėjimai rodo, kad Anglijos industrializacijos šaknis glūdė 18 amžiaus pradžioje, siekė net 17 amžių. Pramonės perversmą nulėmė ne vien technikos išradimai, tai yra garo mašina, mechaninės audimo ir virpimo staklės. Iki pat 18 amžiaus pabaigos, net ir įdiegus šiuos išradimus, tiek pramonės, tiek socialinės struktūros beveik nepasikeitė. Tik nuo 19 amžiaus pradžios įvyko esminiai lūžiai. 18 amžiui Anglija buvo agrarinė šalis. Nuo kitų Europos valstybių skyrėsi žymiai didesnė prekyba, kuri nuolatos plėtojusi. Anglija turėjo daug kolonijų įvairiose pasaulio kraštuose, senas prekybos tradicijas. Šalyje buvo gausų žaliavų, visų pirma akmens anglies, geležies. Be to, priešingai nei Europos šalyse, Anglijos aristokratija, sudariusi apie 1,5% visų gyventojų, mielai vertėsi šiuo verslu. Anglijos bajorijos vaikai, nepaveldėję žemės, be tarnybos kariuomenėje, dvasininko karjeros, dažniausiai pasirinkdavo verslą arba prekybą. Kita vertus, anglai, kilę iš žemesnių visuomenės sluoksnių, galėjo siekti karjeros, tapti verslininkais, pramonininkais. 18 amžiaus pabaigoj net trečdalį visuomenės Anglijoje sudarė taip vadinamas vidurinysis sluoksnis. Tai buvo nemažas pajamas gaunantis žmonės. Žemės nuomininkai, vidutinių ūkių savininkai, pirkliai, smulkių ir vidutinių parduotuvių savininkai, inteligentai. Žemiau už vidutinį sluoksnį buvo smulkūs amatininkai bei kvalifikuoti darbininkai, gavę mažesnės pajamas. Apie pusę gyventojų gyveno labai skurdžiai, jiems dažnai trūkdavo duonos. Pramonės perversmas jų padėčiai įtakos neturėjo. Tačiau šiai žmonių grupiai plūstelėjusi į miestus, jų skurdas tapo akivaizdesnis. Pagrindinį vaidmenį, plėtojant pramonę, suvaidino vidurinysis sluoksnis arba buržuazija. Nemažą reikšmę turėjo ir anglikonų tikėjimas, puritonizmas, kuris skatino anglus taupyti pinigus, o lėšas investuoti į savo verslą arba prekybą, siekti materialinės gerovės, visuomenėje iškilti, daug ir intensyviai dirbant. Apie žemės ūkio raidą. Nemažą reikšmę Anglijos industrializacijai turėjo taip vadinama agrarinė revoliucija. Augant gyventojų skaičiui, sparčiai augo žemės ūkio produktų paklausa, todėl buvo stengiamasi intensyviau ūkininkauti, išauginti didesnius derlius. Kadangi žemės buvo galima gauti didžiulių pajamų, jos kaina nuolatos augo. Daugelis nuomininkų negalėjo nuomoti sklypų
ir tapo tiesiog žemės ūkio darbininkas. Savo žemės neteko ir smulkūs valstiečiai, kurių ūkius supirkinėjo arba už skolas atiminėjo stambus žemės savininkai. Jie ir buvusias bendruomenės žemės pavertė savo nuosavybę. Tokių žemės netekusių žmonių vaikai traukė į miestus, ieškodami galimybių užsidirbti pragyvenimą. Agrarinė revoliucija sukūrė palankias sąlygas vystytis pramonį. Vystanti žemės ūkiui, išaugo pramonės gaminių paklausa ir dėl to išsiplėtė vidaus rinka. Dėl aukštų žemės ūkio produktų kainų, nemažo pelno žemės ūkyje buvo kaupiamas kapitalas, kuris vėliau buvo investuojamas į pramonę. Ir tai darė ne tik buržuazija. Anglijos aristokratija nuo seno savo ūkiuose kūrė lentpjūves, akmens skaldyklas. Jie vis daugiau investavo į prekybą, akmens anglies ir geležies rūdos šachtas, fabrikus. Aristokratija daug lėšų skyrė tiesti kelius, kasti kanalus. Apie žemyno blokados padarinius. Anglija įsitraukus į karą prieš Prancūziją, Napoleonas keletą metų planavo invaziją į šią valstybę salą. 1805 metais Trafalgaro mūšyje jungtinis prancūzų ir ispanų laivynas buvo sutriuškintas. Napoleono kariuomenė siūsti į Britų salas tapo nerealu. Jis nutarė sustiprinti nuo 1793 metų vykdytą ekonominę Anglijos blokadą ir 1806 metų pabaigoje įvedė žemyno blokadą, visoms Europos valstybėms uždrausdamas prekiauti ir palaikyti ekonominius ryšius su Anglija. Žemyno blokada neprivertė Anglijos pasiduoti, priešingai gamyba ir prekyba dar labiau išaugo. Europos šalys, pažeisdamos draudimą, ir toliau palaikė ryšius su Anglija, iš kurios buvo įvežama daugiau tekstilės gaminių bei mašinų. Kad blokada būtų apeinama, buvo naudojamos licenzijos keistis prekėmis. Buvo prekiaujama ir nelegaliai, klestėjo kontrabanda. Įvedus blokadą, Anglija negalėjo importuoti grūdų iš Europos, visų pirma Rytų Europos. Todėl Anglijos vyriausybė visomis priemonėmis skatino žemės ūkio plėtrą. Pakylus žemės ūkio produktų kainoms, anglų bajorija ir buržuazija buvo suinteresuoti investuoti į žemės ūkį. Buvo įsisavinti visi žemdirbystė tikę laukai, nusausinti milžiniški žemės plotai. Už maisto produktus buvo gaunamos didžiulės pajamos, todėl net valstiečiai ėmė mėgdžioti aristokratus, tai yra statyti sodybas panašias į lendlordų vilas. Be žemės ūkio sparčiai vystėsi ir kitos ekonomikos šakos. Ypatingai greitai augo tekstilės pramonė. Anglija iš savo kolonijų galėjo importuoti vis daugiau medvilnės ir išvežti į jas savo gaminių. Nuo 1793 iki 1812 metų, tai yra karo metais, net 5 kartus išaugo geležies perdirbimo pramonė, nes jos reikėjo karo reikalams. Karo laikotarpiu atsirado ir pirmieji visiškai mechanizuoti tekstilės fabrikai, ypač išaugo užsienio prekyba. Anglija įsigalėjo kaip jūrų valstybė ir vis labiau ėmė veržtis į kolonijas. Klausimai ir užduotis. Pirma, trumpai papasakokite apie Anglijos industrializacijos prielaidas. Įvardykite jas. Pasakokite ir įvardykite remdamiesi pateiktą medžiagą ir žiniomis. Antra, trumpai papasakokite apie žemės ūkio raidą. Kokią reikšmę Anglijos industrializacijai turėjo agrarinė revoliucija.
pasakokite ir atsakykite remdamiesi pateikta medžiaga ir žiniomis. Trečia, trumpai papasakokite apie žemyno blokados padarinius. Kaip Anglijos ekonomikai atsiliepė Napoleono įvesta žemyno blokada? Kaip Anglijos vyriausybė įveikė iškilusius ekonomikos sunkumus? Pasakokite ir atsakykite remdamiesi pateiktą medžiagą ir žiniomis.